Sveiki, aš esu Aleksandras Baranovas, esu boksų treneris. Man buvo 15 metų, kai aš pradėjau boksą. Turiu kūno kultūros bakalaurą. Pats boksavausi aktyviai 10 metų. Esu rinktinė atstovavęs Lietuvos. Esu buvęs Lietuvos čempionato prizininkas. Pabaltijos čempionate, pasaulio taurės prizininkas esu buvęs. Tikslai yra įvairiausi. Žmonės ateina ir varžybose sudalyvauti, ateina žmonės numesti svorį. Pavyzdžiui, tikslas vaikų grupė, taip. Jie ruošiasi varžybom, bet jiem yra 8-12 metų. Bet svarbiausia yra tai, kad jiem tai duotų supratimą, kad sportas yra taip pat svarbu kaip ir knygų skaitimas, kad pats procesas, kad atlikimas, kad aš pats sportuoju, darau, užsiemu fizinio aktyvumo, kuo mažiau tikėtis, bet atiduoti 100%. Tai ringė tas pats. Ilgą laiką nebuvo tokio požiūrio, po to atsirado tas požiūris, kad atiduok viską, bet rezultatą palik toks, koks jis yra, nes kartais jis ne nuo tavęs priklauso.